Jo, gerai, ačiū vat, už jūsų atsakymus, nes man irgi labai svarbu. Taip aš jų pradedu patirti ir nesuprantu, kas vyksta. Dabar taip, kas vyksta, ar ne? Mm, Kūno pokyčiai, klientai nebeveikia, nu, ta prasme, nu, va tie dalykai, nes tai dabar mums svarbu suprasti, kad mes netokie, kad kažkokie baudžiami, kad čia mes kažkokie tai tokie, nu, kaip pasakyti, nepakankamai dar geri, ar ne? Nes iš tikrųjų, kai mūsų kažkas pradeda nesisekti, mums iš karto įsijungia klausimai ir iš karto dažniausia kryptis eina, ar ne, rodikliai į save, ką aš nedaug, ką aš čia netaip darau. Tai va žiūrėkit, ir tada labai lengva vėl nukrysti va tame, kaip pasakyti, va, kai mes daug to darbo padarėm, ar ne, vėl kažkur tai krysti bedugnę, vėl viskas neveikia, nes tai savaime emocijas irgi muša. Labai svarbu ant va to neusikabinti ir suprasti, kad čia ne jūs kažkokia nepakankamai gera, kad čia ne jūs kažkokia ten, va, nu, bet tiesiog procesai bendriniai, kolektyviniai vyksta. Gerai, tai grįžtu prie to pasakojimo. Pas mane pradėjo, ta prasme, nebeveikti, viskas pradėjo nebeveikti. Aš prasidėjo emociškai, ne todėl, kad aš, nu, ta prasme, tame taške aš jau tikrai buvau stipri, toj savo vidiniai galiai, nepasiduoti pesimizmą, nepulti va į tą autoataką prieš save, autoagresiją. Aš tuos dalykus jau buvau susitvarkius ir aš netgi turiu tokį pojūtį, kad žmogus jau turi būti irgi psichologiškai pasirengęs, nu, ta prasme, kad tie procesai jį paliestų ir prasidėtų, nes kitų gal iš viso dar neliečia, ta prasme, jie dar, miega, dar jiem nelaikas. O va tie, kuriuos jau judina, jau reiškia, yra kažkas tai tokio, ta prasme, jų vidinė transformacija, jūs jau esat viduje kažkur tai pasiruošę tam. Tiksliau, mūsų siela tam jau pasiruošusi. Tai va, ir ką aš praėjau, ta prasme, man neveikia niekas, pas mane buvo ir asmeninė mentorė, ir aš ieškodavau visą laiką pagalbos iš šalies, nes aš supratau, mes save kaip sistema, mums sudėtinga gan matyti. Laukite, žiūriu, aš įrašą paleidau. Jūs matote, įrašas eina, ar ne? Jo, eina, viskas gerai. Ta prasme, aš ieškodavau visą laiką atsakymų ir man nepadėjo net ir patys kečiausi psichologai, kurie turėjo savo ten ir, ta prasme, ne tik psichologai, bet jau aukštos klasės tokie dvasiniai vedliai. Ta prasme, mes pradėjom jau eiti vidiniuose dalykuose, tuose blokuose kapsimuose, ar ne? Iš pradžių pirma mintis, kas mano dar toj vidiniai programai neveikia, kad aš tuose piniguose klimpstu. Ir mes pradėjom eiti jau iki tokių blokų ieškojimo, kad aš dakeliavau iki kitų įsikūnymų, ten vėl nežino, kur aš buvau. Buvau kažkoks jaunuolis, išėjau iš namų, tėvą palikau, tas jausmas kažkoks buvo. Bet aš pradėjau suprasti, kad čia jau too much, kad mes, kad ta prasme, kad čia niekada nesibaigs. Pas mane buvo ta aiški nuojauta. Ir aš, atėjo va toks suvokimas, kad gal užteks jau tos blokus pradirbinėti. Gal jau reikia į savo vidinę galę atsiremti, tai kad žiūrėkit, kas vyksta, kai mes pradedam tuos beprotiškai giluminius blokus pradirbinėti, mes visą laiką ieškom, kas dar ne okei. Ir mūsų fokusas tada eina į tai, kas dar su manim negerai. Ir per tą su negerai, su manim dar kažkas negerai, mes iš tikrųjų pradedam save jau vėl slopinti, nes fokusas eina tai, kas negerai. Taip, o tame kvantinėme supratime lauke, kur tu laikai fokusą, tas ir auga. Bet žiūrėkit, aš labai nenoriu suklaidinti, jeigu čia yra tokių žmonių, kad va dabar su blokais savo vidiniais nebereikia dirbti. Nes tikrai, pasąmoninius juos reikia prasitvarkyti, savo programas, vaikystės tą traumatiką. Todėl, kad suprantat, mes neįsim toliau, jeigu pas mus vidinį žmogaus programui visos va to šiukšlės. Todėl, kad nebus vedimo, suprantat, kanalai, va tie priėmimo, girdėti savo intuiciją, atpažinti va tą kelią, jo kad eit, kaip pasakyti, su lengvumu. Jeigu pas mus yra va ta programa,
va tie vidiniai blokai, todėl juos tie, kurie dar yra, kaip pasakyti, toj pradžioj savo to gal transformacinio mano suvokimo, nu, jiems reikia. Mes galėsim su jumis pakalbėti apie tokį, nu, kodėl aš taip sakau, arba gal dabar eina ir sakysiu, žiūrėkit, dabar mano taip supratimu, matymu, tą, ką aš suprantu, ką aš suvokiu. Dabar didžioji dalis žmonijos yra 3D tokiame